Be abejo, tikėjomės užtikrinčiau laimėt, bet, kaip minėjau, LKL dabar silpnų komandų nėra. Taip kad džiaugiamės kiekvienu tašku ir tą kiekvieną tašką pavyksta išskovoti tikrai nelengvai. Vytautas gana gerai žaidė visas rungtynės. Ko ir tikėjomės, stengiamės žaisti agresyviai, kad jie išsibaudavo, tada šiek tiek prasidėjo jų rotacijos problemos ir tai mums padėjo. Na, o mes pirmoje pusėje taikėm ir agresyvesnę gynybą ir turėjom nemažai progų susikūrę, nepataikėm gerų metimų. Antroji pusė šiek tiek savo gynybą labiau suspaudėm po krepšiu ir tai mums padėjo. Galima sakyti, kad rotacija buvo vienas iš turbūt taip pat tų faktorių, nes na, jūs žaidė su 11 žaidėjų, jie galima sakyti, kad mažiau turėjo visgi tų žaidėjų. Na, taip, Prienai visada žaidžia su nedaug žaidėjų, bet tai kartais jiems padeda, žaidėjai jaučiasi užtikrinti, jie visi žaidžia, visi patenkinti, bet minėjau, šiandien ta didelė rotacija, didelis intensyvumas jos išmušė iš vėžių, išbaudavo, taip kad šį kartą tas ilgesnis suoliukas buvo mūsų privalumas. Pirmus tris kėlinius labai prastai metėt iš toli ir po to tie tritaškiai turbūt, kad irgi prisidėjo ketvirtajam kėliniui, kai porą pataikė, atrodo, ir to užteko. Kaip ir minėjau, atrodo, susikurdavom neblogas progas, ir, bet jų neišnaudodom ir galų gale ketvirtam kėliniui pagaliau tie tritaškiai pradėjo kristi ir tada buvo šiek tiek lengviau.